to wróżą i dzieci stojąc gdzieś tam zbierają wróżenie, ale w ogóle na przykład tu będzie obmywanie rąk, wycieranie, dziewczyny będą stały, wycieranie ręcznikiem lnianym, len, woda z dzbanka, jakby obmywanie tego wszystkiego, co mam w sobie niedobrego. Я тебе не буду.
turėjoteisę, užžiekti šventą ugnį, o vaidilutės ją saugojo. Taigi krivi. Prie ugnelę, padėk apsisaugoti nuo ligų, nederliaus ir žaibų. Visiems, visiems čia esantiems, derliaus. Gabi, ugnelė, suteik mums santarvės, pasitikėjimo ir ramybės. Angelas mirs, jau soise sudėlaužę lygraus. Jau soise sudėlaužę lygraus. Sausų į lauželį, sukraus, sukraus, skaidrų į ugnelį. Yeah.